Galima pabandyti ir tiesioginiu smūgiu, perdamas į baudos aikštelę, Mikelionis ir atmuša kamuolį tiesiai prieš save, o šalia buvęs Kipras Kažukolovas. Berods, jeigu neklystų jisai, kreipia kamuolį į vartus. Nuošalės čia nėra, žiūrim epizodo pakartojimą, pirmas Tatomirovičiaus smūgis. Na, jau turbūt ir jėgų trūksta visų pirma kauniečiams, nes jie atliko mažiau keitimo, čia pavojinga Žalgirio kontrataka ir čia gali būti viskas, taip ko gero ir yra galingas smūgis į tolimą kampą. Renanas Oliveira muša savo 13-ąjį įvartį OptiBet A lygoje ir ko gero nulėmė šių rungtynių baigti jau galutinai. Na, puikiai.